žinoti. Moki gaminti įvairiausius maisto šedevrus. Esi stiprus ir sugebi daryti įvairius triukus. Čiupa, būkim miau, miau, miau. Bendraukim artimiau. Sugebi dainuoti bet kur ir bet kada geriau už kitus. Netgi už šalčiūtę. Moki tapyti geriau nei pats Da Vinčis. Sugebi mėtyti geriau net už patį Sabonį. Moki kažkurį iš jų talentų, o galbūt to talentas dar išskirtinesnis. Nusifilmuok ir atsiųsk mums šiuo adresu. Ir galbūt tu tapsi šių metų Brau mokiniai 2015 talentingiausiu.